Ну, шуметь. Bandai randat tenuką. Au, skauda. Čia atvykom pas Martį. Svečius. Bet Martis bijo filmuotis, tai jo ir nefilmuos. Konkurentus va filmuosim, kur su kuriais žaisim pingpongą. Ir dragą. Dragai, dragai. Gerai, aš jūs biškį palieku, reikia pasižiūrėti, ar vlogai kelia. O, jau matau vlogai kelia. Good. Susirinkom pas Martį pasikepint hamburgeriukų. Ką jūs? Kurenam. Kurenam? Jau užkūrėt? Nebus basėnas užšalęs. Žiūrėk, yra lengvas ledukas. Su koja galėtum permušti. Nu, su koja jo. Įjungtume muziko, čia šviesu, aš turiu blikstę. Turi blikstę? Nu, darytume efektų. Nu jo, gal ir nieko. Nes bus tas tik plaukimas, ekite už mėnesio maždaug laiko. Biškį pasitiniruoti. Tik turbūt ekitės, ne, ir bus už mėnesio. Nu ką, čia turim arti? Turim daržovių, pomidoriuko, svoguniuko, tomačiuko. Ir paėmėm mėsos. Kiek 108 gramų, ne, Marti? Ne, man atrodo 125. 125? Mhm. Ir buvo kiti po 80 gramų, ne? Jo. Dabar varysim ant laužiuko, iškepsim. Tu gratelės turi, ne? Nu va, pats tas. Gerai. Jo. Žarijėlės tik. Ne, tai malkas dabar reikia išimti. Neužlipti. Nelabai gerai, kad tas dega. Tal atnešiu biškį vandens. Kadru. Iškandu. Atsikando čia kažkas? Atsikando. Liam, o tai kur mentelė? Šakutė. Tik šakutė? Šakutė. Neturi mentelės, Marti pašviesk. Bliama dega. Sufokusuojam. Gerai. Priekybinis ženklas. Jau į pardavimą. Į va tai. Nu, davai. Na, jis jau čia buvo, nebūtinai. Jo. Ooo! Kas traškio pono krabo kepsniukų? Čia sumažina rimtai, taip ir tai. Traukės, traukėsi. Dambo dėl, kaip ten dirba. Nieko nematau. Andriu, atsargi batį savo prie... Jo, atsargi. Ne, balius suvesk. Norimai pasakok apie paplotėlį. Gerai, bandom paplotėlis truputį. Bando ištrūkti. Na, savo pažiūrėk, koks didžio skirtumas. O, bėra kaip. Jauri. Pono traškio. Kepsniukai. Iškart riebalas bėga. Įdomu, vėl švieskim, vėl copy strike'as bus iš YouTube'o. Bando verst šitus? Bando. Jos ilgai skrūdinti nereikia, porą minutę kokią nekčių. Max. Max. Kaip manai? Tai iš karto dėkim mėsą. Ai, mėsą į vidą? Mėsą ir sūrį, manau. Tai da kas nors pakonstruoti? Jo, pakonstruoti. O ką čia reikia vietoj konstruoti iš karto? Sūrėtinę? Aš manau, reikia... O negalime su tų burgerių uždėti ir uždaryti krosinį. Jo, aš manau, kai užbaigsim, visus sudėsim. Jo, visus sudėsim ir pašildysim. Jo, nes neįsilydi sūris. Nu, tai biškai trumpam, čia paruošim. Bet reiks dėti be viršutinės bandelės tada į krosinį, kad nepriliptų viršus, nes... Ne į krosinį, čia. Čia ir uždarysim, biškai, porą minučių. Tada tikrai įsilydis. Versk dabar visus. O, burgeriukai. Va, va, blemba. Jau dega, dega. Kad sūris lydos bent jau gerai. Sūris jau normaliai apsilydė. Blemba, piškiš yra, nieko. O, šituose vietose labai karštas čia. Ai, nors šitas geras. Ten sūris jau pabėgs jaučiu. Tai tai sudarkysim. Nu? Ne, nepabėgo gerai ir šitas dar vienas. Nu, viso, dar 20 sekundžių ir traukiam. Šitą blėtį. Labiausiai sudegusi namų šeimininkui. Gerai. Netriebėk, netriebėk.
Opalaš. Prašantesnis? Jo. Lėkščiūkščiai. Pats ten toli, aš teisiu čia. Dėkui. Bandom komplektuoti. Kaip turkiai, o jums pizuvė, kur prisidėti visko. Kaip turi, nu. Šiaip sūris, tai gerai sulipo. Gerai, daržovių biški. Biški svagūną. Bus kaip McDonald'e. Geriau. Šiaip biški geriau. Tada aš pomidorų. Bažinuotas. Čia bomba bus. Čia kaip žoro, kuo daugiau nori prisidėti, žinai, už tą pačią kainą. Tas padažiukas, manau, gerai turėtų. Sakai. Ne žalia mėsa? Ne. Žalia. Visų gal sutoka, jau. Cheers. Paspausim. Gerai pasisačiau kamerą. Profas. Viso? Viso. Čiau, čiau, lėkiam. O, reikia išraižyti. Na, marčio kepsniukai gavosi neblogi. Liuks, o aš einu damušiu gelbsinti Lini Ryan ir varau miegoti. Nepamirškite paspausti subscribe ir iki rytojaus.